Sveiki draugai, šiandien paruošiu jums specialų gaming video su vienu geriausiu žaidėju ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje, CareCats. Tad gero žiūrėjimo ir nepamirškit prenumeruoti šito kanalo. My name is Robertas CareCats Mikuskis. I'm pretty confident about the file. Okei, tai labas Robertai. Labas. Kaip tu gyveni, kaip tau sekasi? Puikiai gyvenu. Ką tik po didelio turnyro, sėkmingai praėjo, tai geros emocijos, geros nuotaikos. Tai čia buvo Valoranto turnyras kažkoks? O čia buvo Valoranto moterų pasaulio čempionatas. Tai tu dalyvavai jame? Ar buvai treneris? Nu, nedalyvavau, bet treneris buvau, jo. Dabar pradžiai noriu pagirti tavo aprangą, tai labai gerai atrodai, pasiruošai puikiai video. Šaunuolis. G2 represent. Aš noriu tavęs pirmo klausimo paklausti, kaip tu atsiradai iš viso e-sporte ir kada viskas prasidėjo. Žaidimus pradėjau žaisti nuo kokių 6-7 metų, dabar jau 27, tai jau 20 metų kaip gameris praktiškai. Bet į e-sportą pradėjau žengti pakankamai vėlai, sakyčiau, maždaug 16 metų. Ir kadangi vaikystėje daug žaisdavau Counter-Strike'ą, atsirado galimybės, kad galiu žaisti be pingo ir CSGO, tai visiškai nėriau į CS'ą, tai labai greitai pirmieji turnyrai buvo ir taip tiesiog kopiau komandą po komandos į geresnį, geresnį, geresnį ir čia buvo mano pirmieji žingsniai ties būtent e-sporto karjerą. Tai pradžiai buvau žaidėjas ir taip. Tik dabar, va, visai neseniai prieš metus perėjau į trenerių rolę. Kaip atrodo tokio tikro gamerio, to e-sporto profesionalo diena? Ką jūs darot, ką jūs valgot ir kaip vyksta treniruotės, labai įdomu sužinoti, nes aš irgi geiminu kažkiek, tai ar čia prilyksta mano dienai, ar ne. Mūsų visi žaidėjai beveik atsikelia pakankamai ankstyvai, tai jie nėra tie typical gameriai, žinai, kur eina miegoti 5 nakties ir miega iki 3 dienos. Nuo maždaug 11-12 dienos prasideda būtent mechaninių įgūdžių apšilimas ir pastreniravimas, tai ten deathmatchai ir panašiai. Dažniausiai aš būnu paruošęs jau kokią medžiagą ir ką mes treniruosimės. Būtent šiandienos dienos tikslai. Ir tada mes einam žaisti prieš kitas komandas. Tai tada turim peržiūrą medžiagos, kur buvo padarytos didžiausios klaidos, kur gerai sužaidėm, irgi kas svarbu labai pasižiūrėti, ką mes tikrai gerai padarėm, nes būna, kad žaidėjai, jie pamiršta, jie tiesiog padaro kažką, oi gerai gavos ir, nu, ir viskas, žinai, ir nebežino, bet ir būtent reikia užakcentuoti tuos dalykus. Taip. Dienos apibendrinimas ir baigi dieną ir tada, aišku, treneris lieka toliau, žinai, dirbti ir ruošti kitai dienai medžiagą ir panašiai, tai toks gaunas šiek tiek ilgesnė darbo diena iš tos pusės. Žaidėjai po to na vis tiek dar savo malonumui žaisti ir keltis ranką, streaminti ir panašiai. Kas sunkiau, būti treneriu ar žaidėju? Aš sakyčiau, gal žaidėjų būti mažiau atsakomybių yra, nes tu atsakingas esi realiai už save ir viskas. O būtent treneriu, tu esi atsakingas už save, už visą komandą ir dar šiek tiek ir už menedžerį, kuris yra komanda. Okay, tai čia labai panašu, nu, tiesiog į normalų sportą, kaip treneris irgi taip. Turiu atsakyti. Už visą Lietuvą, žinai, kai važiuoju, o, jūs pralaimėjot. Tai čia labai panašu. Tik įdomu, ar panašiai galima uždirbti. Ar net galima daugiau uždirbti už, nežinau, krepšinę ten žaidėją, kuris yra vidutinio lygio. Ar tu gali gyventi iš to ir ar tave tėvai palaikė, pavyzdžiui, ir nesakė, kad čia yra nesąmonė, tu tik žaidi žaidimus, eik susirask normalų darbą. Grįžtant prie pradinio klausimo, taip. Ar įmanoma uždirbti daugiau nei sporto treneriai ar vidutiniai žaidėjai, tai aš manau, kad įmanoma. Krepšinio algos vėlgi labai sviruoja, nuo pakankamai mažų iki labai kosminių. E-sporte algos prasideda nuo 200 eurų turbūt, kur tenai žaidžia vos ne savo malonumui, žemoj divizijoj komandos ir žaidėjai, kurie neturi patirties, neturi savo socialinio brendo ir panašiai. Bet taip pat tie topiniai žaidėjai, tai tikrai milijoniniai kontraktai vėlgi yra ir tenai kontraktai metiniai gali būti ir 1, ir 2, ir 3 milijonai. Dėl palaikymo, man pasisekė, mane tėvai palaikė nuo pat mažumės praktiškai. Jie ir nupirko kompiuterį iš tikrųjų. Tai nebuvo iš tų tėvų, kur sakytų, eik mokytis ten, žinai, padaryk namų darbus, tada sėdėsi prie kompiuterio. Aš kažkaip atsakingai sugebėdavau pasiskirsti tos dalykus, pasidarydavau savo dalykus, kuriuos man reikia pasidaryti ir tada leisdavau laiką tikrai nemažai prie kompiuterio. Tai aš labai sveikinu tavo tėvus, kad palaikė ir tikiuosi daugiau tokių tėvų atsiras ir palaikys savo vaikus, siekiant savo svajonių. Šiaip labai įdomu, manau, jaunam žiūrovui, kuris, jeigu žiūrės šitą video, sužinoti, net man pačiam įdomu iš tikrųjų, ko reikia, vat, kad taptum pro playeriu. Tau, Ignai, jau truputį per vėlų, man atrodo. Tai? Ką daryti, kai aš jau visai neblogai žaidžiu, bet esu vat, Lietuvoje, tai kur man
kreiptis, kur dalyvauti, ar turnyruose, ar čia skambinti tau ir tipo, davai priimk mane į komandą, žinai, ir treniruok mane dabar. Per pažintis. Jo, per pažintis, kaip pradėti iš viso tokią karjerą. Jeigu tu esi geras žaidėjas, tai tave pastebės. Tu turi dalyvauti kuo daugiau turnyrų. Ir tiesiog, tu žaidi vieną turnyrą, sužaidi antrą turnyrą su ta pačia komanda. Galų gale, jeigu tikrai, kaip ir sakiau, esi geras, tave kažkas pakvies, gal tu nori ateiti geresnę komandą. Ir tada yra tas taškas, kur tu turi pasirinkti ar draugai, ar karjera. Nes tikrai buvo daug pykčių ir mano gyvenime, kad tiesiog ne tai, kad pykčių visiškai, bet galbūt nesupratimo iš tų draugų pusės. Nu, ta prasme, nesvarbu, ar internetiniai draugai, ar tikri draugai ir panašiai, kad tu turi pasirinkti arba tu žaidi dėl smagumo su draugais, arba tu sieki karjeros ir eini su geresniais žaidėjais žaist. Mhm. Tu turi skintis kelią visiškai. Komanda, geresnė komanda, geresnė komanda. Jo, jeigu esi labai didelis talentas, tai gali pasiekti taip, bet kaip sakiau, darbas vis dėl to nugali talentą, mhm. Tikrai gali muštis po truputėlį, step by step ir pasiekti savo. Šaunuolis. Šiaip tikrai nemažai pasiekęs ir tikrai turi ką papasakoti. Dabar ir išbandysim, ką tu čia prisitreniravai ir kaip tu... Per tiek metų. Jo, per tiek metų čia kalbi. Dabar eisim ir sužaisim Valorantą ir pažiūrėsim, kas geresnis, nubas ar profesionalas. Ok, let's go. O mes galim tiesiog dabar ir pradėti, kuriame mapę žaisim, ne? Nu, davai. Gerai. Įtampa. Iceboxas. Labdismentai. Žaidžiam 5 raundus, pasižiūrim, kaip sekasi. Ir jeigu aš jau ten labai gausiu sausai, tai darysim tavo biškį pasunkinimą. Tad kažką sugalvosiu. Jo, pasunkinimą. Ok, tai aš pasiruošęs. O tu čia. Gerai, jau prasideda. What the fuck? Dingo. Tai tu feikinai, aš po to galvoju, gal iš tikrųjų feikas. Laisvai būčiau nušovęs. Tikrai galėjai nušauti čia. Kur ten šokiniai? Aha, girdi. Bandai papjauti. Vienas, nesausai. Ok, tai tu žinojai, kad tipo eis tenai. Taip bent jau nurydinau. Ne veltai treneris. Negaliu plentinti, kalba nepakeista. Žinau, kad čia feika. Nepasikeičiau kalbos, toj pasikeisiu. Tai tu jau ruošk savo tą raištį. Tokiu, man atrodo. Oi. Galvoj, apgausis mane. Pabandžiau. Turi ulti, ką prikelsi? Save, kai bandysiu. Close. Reikėjo dar palauk. Būtų bombas progas ir viskas. Dėmin. Jo, ten jau kai bombą padėrė, tai labai reikia laiko bandyti žaisti. Taip. Vaikštų šalia. Buga. Ai, ką aš čia per nesąmonę darau? Ar tu matėjai, kokią šūdą čia šaudžiau? Stresas jau buvo čia, man atrodo. Panika. Mane flešinat, tada dar kartą flešinat, dar feiką išleidot. Tyli. Ops, netą paspaudžiau. Turi progą laimėti tą raundą. Kaip tu ten atsiradai? Toks question mark dabar. Aš teleportą buvau pasidėjęs. Nu gerai, jeigu jau 10, 2-10, tai jau tu laiminėsi. Aha, kas tada bus? Na tai ką, darysim tau biški nuobaudų. Nu gerai, aš susikaupiu. Važiau bairių. Boom! Tu čia pasidavėj? Ne. Ne, headshotas buvo. I can do it. Boom! Oi! Seniukai susikau.
What's up, boy? Wow, what's up, boy? 5-7. Aš tik apsimečiau, kad nubas, iš tikrųjų aš pro. Aš žinai, esu tas playeris, kur žaidžiu su kauke ir manęs nieks nežino. Maliam, aš jam aštuonis. Jo, nu ne, girdėjau. Šiam aštuonis padariau, bičiukui. Ai. Dabar mane galėtum atplėjant, manau. Oi. Ai, tu namas nespėjau pasidžiūti. Nu kaip, čia lievai, galėjau laisvai iš tikrųjų išdžiūti. Galėjai, matau tave. Čiaupiau. Plantinas. Spike planted. Neįna prigauta visus feiko. Kur šiandien ir sieną? Tai kad nedaušauktų manis. Bombo padėt, taigi. Ai, tu nu. 5-10. O tu turi raikštį kokį? Tuoj grįšiu. Visus namus išnaršiau. Nieko neradai? Radau miego kaukę. Galvoju, kaip vieną akį užsirišti. Nu, kampurikė, būsi kaip piratas. Palauk. Nice. Blembo, tikrai keistai žinok. Kas ten vaikščio? Viena akis piratas. Ne, eik tu kaip sunku, iš tikrųjų. Aš galvau, kad nebus taip sunku. What the fuck? Boom, na. Okay. Aš šiek. Viena akis piratas nemato. Tai sunkiau žaisti? Blemba, žinok, tikrai sunkiau. Turi pabandyti. Ai. Su viena akim tai ir aš spreinu, bet ką pasinai. Gavai vieną kitą? Gavau. Į bliuskę. Dar vieną gerai. Gavau dar į bliuskę. Jau bijau. Jau bėgu slėptis. Eik tu pimpis. Eik tu. Oh my god, nu ką, match pointas. Oi, kaip jau užtaukau. Nu ką, seniukai, sveikinu tave labai. Ačiū. Įveikiai nubą, wow. Tikrai galėtų būti geresnis pasiekimas, bet pasitenkinsim ir šituo. Labai tau ačiū už žaidimą, labai ačiū už istorijas, kurias papasakai ir šiaip manau... Gali įkvėpti ne vieną jauną žmogų siekti gamerio karjeros ir ne vienam tėvui paaiškinai, kad galima ir iš to ir išgyventi. Tai labai ačiū tau. Ačiū tau, Ignai. Ačiū, kad pakvietei. O tai varysim dar pažaisti. Galėsim, aišku. Jau į draugus susidraugavom, tai tikrai galim bus. Aš jau kitą dieną. Varom pažaisti. Ne, aš negaliu. Man reikia treniruoti. Ne, varom, taigi pom. Ačiū, kad žiūrėjo šitą video. Labai smagu. Jeigu nori tokių panašių video, tai galit parašyti komentaruose. Noriu ir galėsim kažką dar pagalvoti. Tai prenumeruokit šitą kanalą ir susitiksim kitose video. Ate.